Sveiki visi, su jumis sveikinasi Mr. Distro ir tai mūsų direktorių serija. Taigi, šioje serijoje nusimsim visą įmanomą daržą, kokį čia turim. Nu, galvoju, patikrinsim šitą mūsų mobų sponerį, bet kaip girdi turbūt ir kaip jau matom keletą daiktų yra, tai jau šiek tiek monstrų dropų turim. Aišku, minėjau kažkoks procentas jų gali sudėkti lavoj. Panašiai, bet dėl to aš ten smulkmenas, čia yra smulkmenas, šitą problemą nedarom. Didžiausias problemas tai mums endermenai. Dauguma žino, kaip jie atrodo, jeigu ne, nors parodysim. Paskui, tai. Aišku, nėra tiek daug dropo, kiek būtų iš normalaus krentančio trapo, bet man jie kažkaip neįdomus. Tai va, nusirenkam visą derinių. Paskui reikia pasiimti kirvį ir šitą dalgį. Paskui, manau, pradėsim gal namą statyti iš medžio lentų. Įvykdysim, jau turim 5 ir perlus, dar 5 reikia. Galim bus keletą vilų padaryti, knygų lentynų, bendrai jau knygas dabar galim padaryti. Ir daugiau negu reikia. Ei. Lapų turim. Kaip sudėti lapai bus knygos. Šiem 4 knygos. Ir jeigu taip išdalinsim po 3, bus daugiau negu po 301. Mums tiek daug nereikia. Nežinau. Tiesiog kiek išeis tiek, mums knygų reikia irgi knygų lentynų 10, jau 8 turim tarp. Taip, reikia dalgio kirvio, reikia užsiauginti vieną kitą grybą. Pasiimkim dar vieną kaulą. Vis nepasimsiu dar. Ai, išsiimu visus, man jau kakaulų kaip ir nereikės, galim iš karto visus baumylą padaryti. Taip. Visi 21 dabar bus. Ar vienas kaulas. Šiaip gali vaikščiai pirmyn atgal ir pastogui atrasi kažką naujo. Neįsivaizduok, visą man šitą griozdą iškirsti. Čia bus žaidimas, kaip nežinau kas. Manau, pirmą šitos mažesnį išveikį išveikysiu. Greitai užaugo, bet dar buvo nevienė. Pirmas toks didelis medis per, man nežinau, kurį laiką. Tai šitam map aš dar neturėjau didelių. Aišku, dar kažkiek bus šitų medžiagų galų pasislėpus. Aišku, kaip nebus. Tada jie būna pasislėpti kažką. Oh my god, koks jis didelis. Čia dar turi būti kažkur. Gali būti, kad šita serija bus praktiškai vien medžių kliūtimas. Eina! Nesitikėjau, kad toks didelis medis gali. Aišku, pavojinga, dabar aišku, dar kaip nusileis bus bėgų. Jo bedų nebėra, kadangi nusileido. Einu keletą kirvių pasidarysiu. Tai... Kobalt stone turim. Iš vieno medžio šitie naudingi dalykai.
Ui, ką aš padariau, ne apie keksų reikėjo, o kirvą. O ten mano galva. Nu va, dabar jau. Turėtų būti pakankamai. Įdomu, čia pasikeis kas nors jau. Ir ar yra, bet čia turbūt dar turėtų būti, kad man mėgsi paprastai ilgai neįsilaik. Ką visą meritį nukartą. Daugiau nieko nepaliktume, ko nereikia. Jau 6 minutės, kaip mes kertam šitą medį. Beveik 6, beveik visas 6 minutės ir kertam. Dar visi lapai viršoje. Kiek čia tam gali būti? Kuo aš čia turiu įsigimėlis medis? Ir čia nenyksa, tai turbūt ir čia yra kažkas. Nes kiek žinau, jie gali tik du blokus iš šono ir į viršų. Nu, matyti ir... Ir įstrižai gali. Ui. Ir dar ne viskas. Tai, dabar žiūrim. Turėtų daugmaž viskas. Amiš, dar jau. Nu, tikėkime jau viską. Iškart panuojom kailanamą. Bet už tokie gal samplingų gal. Ir iš vieną medžią. Ir taip, auginam grybą. Wow. Daugiau grybų. Kažkaip sriubos man lengviausiai pasigaminamas. Aišku, dar galima iš duonos nažai su duona. Aišku, sriuba yra labai nepatogu, kai reikia laikyti, kadangi nepasėda į vieną vietą. Nelaikai kaip grupės, o turi kaip paskirą kiekvieną inventoriaus vietą užimti. Iš kaip prastai dėl to. Taip, pirmam pasižiūrėsim, kaip ten mūsų spawneris dirba. O, jau padariau. Jau ir 4 kaulo, ir valų turim, ir turbūt jau skylių turim. Turbūt neįsivaizduoju. Aišku, tikiuosi, kad... Nu, žiūrėkit, kažkaip dar neturim. Gerai. Einam dar keletą grybų siauginkim. Įsitikinam, kad
Viskas veikia. Galim ramiai laiką leisti. Tai man vienos vietos tai reikia. Aišku, mes galime ir taip padaryti. Aišku, vėl Jumanji neatsižiūrėjau. Dar pusę velnio, dar pusę velnio. Gerai, dabar kitą grybą. Šitas man labiau patinka, jis iš karto aukštas. Tik daugiau pavojaus, kad jis gali, nukristi už. Už borus. Čia tikrai buvo gigantiškas medis, ganėtinai pavykęs derlius iš mūsų mobų trapo. Aišku, iškrentančius pastorių gal galbūt ir gal daugiau dropo gaut. Aišku, čia viskas gal. Net negal iš tikrųjų daugiau gaut. Man kaip ir nereikia, aš nesiskundžiu. Atsitraukim. O, dabar aukščiau buvo, nes to atalaido. Dar šiek tiek. Po truputį susirinksim ne vieną dešimtį. Ai, dabar nebepasiekiau. O, koks grybas buvo. Tikras grybas. Dar vos nenusprintinau. Švis gerai. Būčiau nusprendęs būtų, ooo, rengsmė. Na, aišku, jau 10 grybų sirgų jau tikrai buvom pasidarę. Kadangi gyvenom vien tik iš grybų sirgos. Čia buvo viena pirmų dešių, kurią padarėm. Kas dar čia tokia? Manau, kuriam laikui čia mums bus... Taip, rinkim, numes mane dar. Ne, šiek tiek numaus. Dar pasiėmam pumpkiną. Kaip greitai derlius mums. Žinau. Biški nepataigiau ten, kur norėjau. Ką jau padarysi, čia reikia dar iš tikrųjų tvarką padaryti. Aš žadu viską perkelti iš čia na, ko mums nereikia. Mums tiek daug tikrai nereikia šitų. Nendrių. Nu, bet jau aš taip manau, tikrai man tai tiek nereikia. Galim palikti vien tik tą eismą, tą juostą. Dar duengiu. Nu jau ten jau turėtų būti skilių, man rodos. Jau manuosi metu kažką. Metu ne tik pažvaigždė. Ten... Aaa, jau, matot va skilę? Jau, priejo, blin. Jomajo, tas šimygis to. Endermenas. O, čia jau. Ne vienas kelė, užlopiam. Šimygiai kokie, greičiau jie į vandenį kristi. Jiems reikia kažkokį atskirą trap padaryti. Nors girdėjau, kad 1.9 versijoje jie jau tavo padėtų blokų ar cobblestone atitiktais neimtų. Nors tie gerai. Aš geriausia apsauga nuo cobblestone vandenį. Gyventi arba aplinkti tarp vanduo būtų. Na ką, žiūriu, aš jau viršiau net 15 minučių. Ir... teks kai ką, kažką apkarpyti. Ir... pratęsim tada mūsų seriją kitą kartą. Visi jums buvo Mr. Desta ir iki pasimatymo kitą kartą. Iki.